Sausio mėnesį Lietuvoje fiksuotas 7 metus neregėtas emigracijos mastas. Per sausį iš Lietuvos išvyko daugiau nei 7000 žmonių, dvigubai daugiau nei praėjusių metų sausį. Tačiau registrų centras ir statistikos departamentas aiškina, kad nerimauti nėra dėl ko. Esą, kad nebegyvena Lietuvoje, sausį galėjo deklaruoti jau anksčiau į užsienį išvykę lietuviai. Dėl to, kad sodra paskelbė sieksinti išsireikalauti privalomojo sveikatos draudimo mokestį iš tų emigrantų, kurie nenurodė, kad yra išvykę. Tačiau kaip bebūtų, emigracijos mastas lieka didelis. Negalutiniais duomenimis, pernai emigravo daugiausiai žmonių per kelerius metus. Skaičiuojama, kad jau dešimtmetį Lietuva praranda po 1% gyventojų per metus.